informacija, kad Šiaulių miesto savivaldybės tarybos komitetai šiandien jau pradeda svarstyti būsimo tarybos posėdžio klausimus ir tas komitetų tuos posėdžius galima taip pat tiesiogiai stebėti ir savivaldybės YouTube kanale. Na, o mes apie COVID-19 židinius mieste ir regione šį kartą kalbėsime spaudos konferencijos gal antroje dalyje. Apie tai Simona Barmavičiūnė iš Nacionalinio visuomenės sveikatos centro Šiaulių departamento papasakos mums. O pradėsime nuo temos, kuri yra susijusi su karantino ribojimais. Tai vyriausybė paskelbus švelninimo etapą, šiauliečiams kilo klausimų dėl vaikų vedimo į miesto lopšelius darželius. Šiuo metu mieste galioja tam tikra tvarka ir dėl jos kilo nemažai diskusijų. Situaciją pakomentuos Šiaulių miesto savivaldybės administracijos direktorius Antanas Burtulis. Šią temą puikiai žino, jeigu reikės ir bus papildomų klausimų, galės atsakyti ir Asta Lesauskienė, Šiaulių miesto savivaldybės žmonių gerovės ir ugdymo departamento vadovė. Tai sveiki gyvi, gerbiamas direktoriau. Negirdim dar jūsų kol kas. Labadiena. Taip, labadiena. Vis tiek, Vitali, norėčiau tave pataisyti. Aš taip buvau pasiruošęs kalbėti keturiomis temomis, iš kurių tris noriu paliesti. Jūsų paliestoji tema yra ketvirtoji. Ir aš baiminuosi, kad nespėsiu, nes turėsiu atsijungti. Dėl to yra ir departamento direktorė Asta Lesauskienė visą šitą temą pristatys. Taip, bet iš savo trijų temų aš tikrai norėčiau pirmąją paliesti susietą su COVID-u. Tai, kaip jūs puikiai žinote, kad nuo šiandien prasideda tam tikros veiklos ryčių atpalaidavimas jau ir vyriausybė tikrai dėdama daug pastangų su verslu, su bendruomenė ir, galima sakyti, suvaldžiusi šitą COVID-o situaciją. Ir pradėjusi tam tikrus atpalaidavimo veiksmus, be abejo, yra logiškai sunerimusi, ar šitas procesas neišauks būtinybės vėl griežtinti priemonės ir kreipėsi į verslo bendruomenę, kad pasitikrinti profilaktiškai prieš pradedant, atnaujinant paslaugų teikimą, kad visgi ir paslaugų gavėjai, ir paslaugų tiekėjai būtų saugus, žinodami, kad pasitikrinus nei viena, nei ypatingai verslininkai atliekantis tas paslaugas, kad jie neserga ir galėtų saugiai atlikti paslaugas. Deja, kaip mes matėm praeitos savaitės reakciją, ir šiandien mes pasitarime aptarėm, labai verslas neaktyvus, tas, kuris šiandien jau galėtų pradėti savo atnaujintą verslą, jis tikrai neatsiliepė į vyriausybės prašymą, raginimą išsitirti. Mes buvome sutelkę ir mobiliam punkte ir pamenu sudarę, kad maksimaliai galėtumėm išnaudoti mobilaus punkto pajėgumus. Deja, teko tas antrasis pamainas visas atšaukti, nes neatsiliepė verslas į tą raginimą, dar sumotyvavo, tai kokio jūs čia nori biurokratijos suvesti ir taip toliau. Čia tikrai nėra jokios biurokratijos, o yra logiškas žingsnis kviečiantis tęsti paslaugas saugiai. Dėl to aš labai norėčiau paprašyti tą miesto verslo bendruomenę, kuri nuo šiandien pradeda atlikti tas atnaujintas paslaugas, pasinaudoti vyriausybės siūlymų, rekomendaciją ir galimybę patikrinti savo darbuotojus ir tas paslaugą atlikti saugiai. Tai pirma tema, kurią norėjau užakcentuoti. Antra tema, kurią norėjau paliesti, tai yra praeitą savaitę įvyko pramoninio parko komisijos posėdis ir šitame posėdyje mes aprobavome paskutinio konkurso nugalėtoją ir galim konstatuoti, kad pramoninio parko užpildymo procesą savivaldybė baigė ir komisija aprobavusi šitą konkursą
kreipsis į tarybą dėl investicijų ir žemės nuomos sutarties sudarimo. Tokiu būdu įeiname į paskutinio sklypo įveiklinimą. Tie sklypai, kurie buvo irgi prieš mėnesį, prieš du taryboje patvirtinti, ten irgi prasideda projekto įgyvendinimo etapas, bet čia daugiau aš noriu konstatuoti, kad paskutinį sklypą mes jau atidavėme verslo bendruomeniai ir jau galime, žinodami, kad tas sklypų įveiklinimas turi, yra testinis procesas, nes kaip jūs puikiai žinote, pirmosius 12 mėnesių yra nustatyta pareiga parengti projektą, o per dar papildomai 24 mėnesius tą projektą įgyvendyti, padaryti investiciją ir, ir sukurti tas žadėtas darbo vietas. Tai šitas procesas be abejo bus. Bet šiandien mes turime vat, vasario pradžios duomenis, galiu tikrai pasakyti, kad pramoninis parkas tame grinajame 48 hektarų plote, nes su visa infrastruktūra ir, su, ir anksčiau veikiančiom įmonėm bendras plotas yra 60 hektarų. Taigi šitame grinajame 48 hektarų plote jau buvo atlikta investicija už 13,6 milijono. Iš jų 5,9 milijono savivaldybės lėšos buvo panaudotos. Ir štai mes sudarysime sutartį, dabar buvo 16 su 17 įmonė, nors ta įmonė ta pati yra žinoma, bet tik tai jų projektų buvo daugiau. Taigi 17 įmonių, kurios pradės veikti pramoninėme parke, o tos 16 įmonių, jeigu atkreipti dėmesį, sukūrė 6557 vietas ir investavo 53,5 milijono. Štai tai įspūdingi skaičiai, leisiu pasakyti, nutildantis bet kokį skeptiką, nors iš pradžių atrodė, kad mes į pievas investavome 13,6 milijono. Bet šita investicija, kurią padarė valstybė ir savivaldybės, ji virto va šitokios sėkmės projektu, nes kitaip ir neįmanoma tokio tipo projekto realizuoti. Turi pirma investuoti į infrastruktūrą, sukurti ją, padaryti patrauklę tą infrastruktūrą, tada tikėtis, kad šita sukurta infrastruktūra ateis, ją ateis verslas ir verslas įkurs darbo vietas, padarys milijonines investicijas ir tai jau šiandien mes galim drąsiai sakyti, tai miestui daro ypatingai ryškę poziciją miesto ekonominiam gyvenimui. Panašų skaičiai yra prasidėjusio proceso irgi Šiaulių laisvos ekonomikos zonai, kur iki šiandien padaryta irgi už 13,2 milijono investicijų, iš kurių 1,2 milijono savivaldybės biudžeto lėšos. Ir štai dabar jau keturios veikiančios įmonės va, planuoja sukurti iki 230 darbo vietų jau ir padarys beveik 9 milijonų investiciją. Štai štai irgi tai yra procesas, kuris prasidėjęs. Ir dėl to šitą aš akcentuoju, kadangi visai neseniai pasirodė tikrai, nenoriu nieko sakyti, užsakomasis, neužsakomasis straipsnis apie mūsų oro uosto projektą, apie aviatiką NRO atėjimo investicijas, kurias mes šiandien taip pat darome investicijas į priekį apie 10 milijonų lėšų su valstybės ir savivaldybės pagalba, kad sukurti tą reikalingą infrastruktūrą ir jinai galėtų sudaryti sąlygas investitorių. Mes ten turim keturis sklypus, kuriuos galime pasiūlyti, kad galėtų ateiti ir va šitą infrastruktūrą pasinaudoti. Jau tai dėl to ir norim atkreipti dėmesį, nes mes laikomės, kaip, jeigu taip galima jau pasakyti, kad laikomės tokio principo, kad norint skristi, reikia pirma užsiauginti sparnus. Jos turi turėti tuos sparnus, norint skristi. Ir tai, kad dabar, sako, čia mes kūrėme vasiukus, o štai pasižiūrėkite, kodėl apie čia nekalba apie vasiukus.
Nes bet kurį skeptiką mes nutildėm su šito projekto sėkme. Aš nebejoju, kad ir oro uosto projektas turės tokią pat sėkmę, bus ta investicija metai po metų bus išnaudojama, įgyvendinama ir tikrai duos naudą miesto ekonomikai. Taip pat mes kalbame apie dar vieną projektą, tai, kuris irgi buvo pradėtas įgyvendyti, bet buvo sustabdytas, tai viešo logistikos centrą. Taip pat yra ir centrinės valdžios, ir savivaldybės pinigais per du etapus mes padarysime atšaką iki viešo logistikos centro, įkursim viešo logistikos centrą. Tai taip pat bus suformuota, sugeneruota infrastruktūra, kuri galės tarnauti irgi miesto ekonomikai. Tai štai antra tema, kurią norėjau paliesti. Ir gal tada Vitali atsakė klausimus po visų temų. Dabar turim vieną dėl investicijų, jeigu galima, tada trumpai. Gerai, galim tada. Jūratė Raudonė, Šiaulių kraštas. Aš tik tai norėjau pasitikslinti informaciją, kas ta 17 įmonė, su kuria čia dabar bus pasirašymas? To užkrito, kaipgi dabar, ji yra, ir tą sklypą jį paėmė šalia įmonė, tuo dabar staigiai paklausėte, galėsime patikslinti. Tai eigoje atsakysime tikriausiai. Taip, galėsiu ir atė patikslinti. Nu, tiesiog vat, greitai paklausėt užkrito. Tai, yra ta įmonė, kuri šalia ir yra šito regbio parko, vat, tiesiog vat, užkrito įmonės pavadinimas. Regbio stadiono, kuris sėdina. Bet mes patikslinsim ir atė. Egidijus Urba galės patikslinti. Aš tik dar norėjau pasitikslinti, sakykit, jūs minėjot, kad 16 įmonė yra jau ten investavusių. Aš noriu paklausti, ar 16 įmonių, ar 16 yra investicijos sutarčių, nes kelios įmonės yra sudariusios ne po vienas investicijos. Ne, yra 16 įmonių, bet su kuriomis, kai kuriomis sudaryta po kelias sutartis. Taip, įmonių skaičius teisingai yra 16. Bet jeigu be abejo skaityti tą, o ta įmonė tikrai turi kelias sutartis, tai čia bus kaip ir lieka ta 16 įmonių skaičius, bet atsiranda tos įmonės dar viena sutartis. Termetika tokia. Ir dar dėl darbo vietų norėjau pasitikslinti. Sakykit, jūs minėjot, kad sukurto 6557 darbo vietos. Ar jos visos yra naujos, ar yra tiesiog kai kurios įmonės perkėlusios savo verslą ir su visom jau anksčiau įsteigtom darbo vietom? Ne, Jūratė, va čia mūsų šito projekto ir buvo esminis dalykas. Norint gauti mokestinę lengvatą, tu turi ateiti pramoninį parką, padaryti investiciją, kaip numatyta hektaro plotui ir įkurti, ten skaičius yra, vienam hektarui turi būti padaryta investicija už 650 tūkstančių ir sukurta ne mažiau 5 darbo vietos. Čia sukurtos darbo vietos ir padaryta investicija taip pat čia pramoninė parke. Ačiū. Tai galim dabar tada tęsti daugiau klausimų. Tada einame, aš būsiu trumpai trečią temą paliesiu, kadangi vis tiek noriu sureaguoti, nes vasario pradžioje vėl atsinaujino Facebook'e diskusija apie tarybos nario Martino Šiurkaus teikiamą iniciatyvą dėl nakvynės namų ir galimo alternatyvaus projekto, kurio gerbiamo Martino mintis buvo tai, kad mes turėtumėm atsisakyti centralizuoto pastato nakvynės namų, o nakvynės namų gyventojams suteikti atskirus butus, mokėti nuomą už tuos butus. Ir šitoks projektas būtų pigesnis, negu pastatyti arba rekonstruoti pastatą dabar už 2 milijonus ir tęsti tokio centralizuoto modelio Šiauliuose įgyvendinimą. Ir matydamas šitos argumentus, kuriais šitą idėją grindžia, aš tiesiog ir norėčiau atkreipti dėmesį, kad visgi šita idėja nėra galima įgyvendinimui arba nėra jinai perspektyvi
dėl mano šitų žemiau išvardintų argumentų. Pirma, kad norint, kad vienas šiaulietis, vienas ar kitas, kuris turi vienu ar kitų problemų, pasinaudotų tam tikrą mieste veikiančią funkcionuojamą sistemą, mes turim suprasti, kad kiekvienas socialinis projektas turi savo teisinį reguliavimą jau ir norint tam žmogui, kad ir benamiui pasinaudoti socialinių būstų sistema, jis turi tenkinti šito teisinio reguliavimo reikalavimą. Ir va šitokio reikalavimo, jeigu dabar paimti jau, kaip galėtų jis gauti tas benamis šitą socialinį būstą ir socialinio būsto nuomą. Jis elementariausiai turėtų stoti į eilę jau ir atitinkti, jeigu ir atitiktų tos požymius, turėtų stoti į eilę, nes šiuo metu mes turime eilėje stovinčių 419 asmenų arba šeimų, kurios vadovaudomis šitais teisės aktais ir stovi eilėje, kol savivaldybė sugebės jiem pateikti šituos siūlymus, nes procesas yra tikrai sudėtingas. Šiandien mes turime būstų 331 socialinį būstą, kuriuo tenkiami tam tikrais poreikiai. Eilėje, kaip sakiau, stovi 419 asmenų ir šeimų. Jau per metus mes nuperkam tai vidutiniškai, kiekvienais metais žiūrim paskutinius metus, 11-16 būstų, su kuriais mes ir galime tą eilę mažinti. Tai jeigu įsivaizduoti, kad šitie 100 gyventojų, kurie naudojasi apgyvendinimo arba apnakvindinimo paslauga, mes juos pastatysime į eilę, jau tai patikėkite, tai šitie 100 žmonių lauks ištisus metus ir šituo modeliu negalės pasinaudoti. Tai nėra sprendimas, kurį mes turėjome priimti, turėdami tą modelį Pakruojo gatvėj ir su juo pereidami į Tiesos ir 3 ir Kauno 6. Tai šituo aspektu šita idėja yra visiškai neperspektyvi. Kitas dalykas, tai kad norint suteikti paslaugą, kaip ir numatyta įstatyme, tai kuris kalba apie paramos būsto įsigyti ir sunomuoti įstatymą, kurios 6 straipsnis ir sako, kad parama gali būstui išnomuoti teikiama išnomuojant socialinį būstą. Tai vat ką ir dabar minėjau, jį turi turėti tą būstą, jau arba tą būstą turi mums sudaryti sąlygas išnomuoti rinkos sąlygomis jau, arba mokant būsto nuomos dalies kompensaciją. Nėra teisės aktuose numatyta, kaip gerbiamas Šiurkus siūlė, kad mes tada mokėkime 100% nuomą, duokime jam būtą, mokėkime nuomą, tai patikėkite, kas tada bus. Pusė Šiaulių norės būti benamiais ir ateiti į tokį modelį, kuriame savivaldybė jam nuperka būstą ir dar 100% padengia visas. Tai pamodeliuokime būsto nupirkimo idėją. Šiandien vieno kambario būstas kainuoja būtas apie 35 tūkstančių. Tai jeigu juos visus nupirkti 100, tai 3,5 milijono. Tai atvirai ir kalbėkime, tada lyginant su 2 milijonų projektų, kuriame mes sukuriame naują gyvenamą aplinką, tai čia ekonomikos jau nebėra šitoje vietoje. Jau. Tai, o jeigu eiti apie būsto nuomos kompensaciją, tai pagal esamą tvarką, norintis gauti nuomos dalinę kompensaciją, jis kaip ir numato 10 straipsnis ir 17 straipsnis, kad norint pasinaudoti tą dalinę kompensaciją, jau 10 straipsnį pasituosiu, teisė į būsto nuomos mokesčio dalies kompensaciją turi asmenys ir šeimos, kurie atitinka visus šiame straipsnėje numatytus reikalavimus. Ir vienas iš reikalavimų yra
šio įstatymo 17 straipsnio pirmoje dalyje nustatyta tvarka, išsinomavo fiziniams ir juridiniams asmenim priklausantį būstą. Tai štai, norint, kad gautum dalinę kompensaciją, tu rinkos sąlygomis turi išsinomuoti iš fizinių ar juridinių asmenų būstą, jau jį įregistruoti, kaip ir numatyta civiliniam kodekse, tik tada tu įgysi teisę į tą dalinę, į dalinę kompensaciją. Apie pilną kompensaciją net kalbos nėra. Ir teisės aktai to nenumato tokios galimybės. Tai dabar, kai mes platinom šito įstatymo įgyvendinimą ir siūlėme Šiaulių miesto rinkoje, atkreipėm dėmesį, kad mes, jeigu jūs sutiktumėt nuomoti benamiams šitos būstus, tie benamiai galėtų gauti dalį kompensacijos, tai tokių būstų, netgi socialiai remtiniems žmonėms, nekalbant apie benamių statusą, jau mes neturėjome nei vieno ir šiandien neturim nei vieno būsto, kurį galėtumėm išnuomoti. Tai štai, matydami įstatymo reikalavimus, matydami, kokios galimybės galėtų būti šitiem benamiams suteikiamos, mes matome, kad išskyrus to centralizuoto modelio, su kuriuo mes iš Pakruojo gatvės perimame Tiesos gatvę, šiandien nėra ir ekonominis pagrindimas jis yra toksai, kad jeigu mes nupirktumėm visus, tai tada, lyginant su mūsų 2 milijonų projektų, 3,5 milijonų projektas, tikrai puikiai matote, kad jisai dinksta tą neva ekonominę naudą, kurią siūlė Širkus. Tai aš norėčiau patikslinti va šitą informaciją miesto bendruomeniai. Be abejo, aš labai būčiau dėkingas tai verslo bendruomeniai, kuri sutiktų net mūsų, nekalbant apie benamius, mūsų socialiniam riziką turinčiam šeimom išnuomuoti sąlygom, užregistruoti, mokėti mokesčius už tą nuomą, tada jie įgytų teisę į tam tikrą paramą, dalinę išlaidų kompensaciją. Tai tikrasis esamos situacijos vaizdas ir tikroji ta realybė, kurios alternatyva, kurią siūlo gerbiamas Širkus, tikrai šiandien yra negalima. Dar prieš prie kitos temos dar klausimas vienas, jau galima direktorių Jūratė Raudonė, prašau. Taip, prašau. Aš norėjau pasiteirauti, direktorių, sprendžiant iš to, kad nakvynės namai dabar jau padalinti į du atskirus pastatus, ar ne, tai nėra tokio reikalavimo, kad laikino apgyvendinimo tarnyba būtinai turi būti viename pastate, ne? Tai gal tame Šurkaus pasiūlyme yra racijos, kad, sakykime, galbūt vertėtų nupirkti ten kelti, nežinau, kai ten koks poreikis yra, pavyzdžiui, bendrabučio, ten bus butus ar kambarius ir apjungti juos į tą laikiną apgyvendinimo tarnybą ir apgyvendinti ten tuos benamus pagal laikinosios apgyvendinimo tarnybos teisės aktus. Ne, tai mes tą ir darome. Tie, kurie turi apgyvendinimas, kuris trūksta iki 6 mėnesių, tai ten be abejo ne apie to supratau, jūs kalbate apie apnakvindinimą, kurie turi teisę iki 3 parų būti. Tai mes Kauno 6 ir padarome tokį kompaktišką, nedidelį pastatą, kuriame tame pastate bus galima atlikti paslaugą, bei suteikti kitą, nes apgyvendinimas ir apnakvindinimas vien nesibaigia tą funkciją. Tai yra didžiulis ir socialinis dar darbas daromas su šitiems žmonėmis. Va, ir tą, ką mes padarėme, tai ir padarėme tą, ką jūs siūlote. Bet ne 4 būtus ar kas, nes šitame pastate gali būti tai, kad bus tik 3 ar 4 žmonės, arba gali būti ir 11 ir 12. Jeigu mes nupirktumėm atskirus būtus, tai jos vis tiek reikėtų prižiūrėti, ar tai bendrabutį, ar dar kažkas. Bet bendrabučio gyvenamosios patalpos fondas ir socialinis fondas turi savo apgyvendinimo sistemą, poreikius, eilės ir šitoj vietoj veikia jau kiti dalykai, nes tai yra jau kito tipo. Va, dėl to mes ir pasitikėjome. Aš atsiprašau, direktoriu, aš apie tai klausiu, aš klausiu ne apie Kauno gatvę, o apie Tiesos gatvę, kad vietoj to pastato Tiesos gatvėje, sakykime, nupirkti ten keletą bendrabučio ten būsto, ar ne, ir juos apjungti ir tokiu būdu įkurti tą laikino apgyvendinimo tarnybą. Ne būtus duoti, o tiesiog
į laikiną apgyvendinimo tarnybą sudaryti, sakykime, ten iš bendrabučių būtų ar ten iš pigesnių būtų? Ne, tai aš jums dar kartą sakau, Jūrate, apgyvendinimas ne vien susideda tik tai su gyvenamojo būsto suteikimu. Tai yra ir paslauga, kuri vietoj ir atliekame centralizuotai ir dengiant tuos kaštus. Kitas dar dalykas atkreipiu dėmesį, kad jeigu jūs kalbate apie bendrabučio kambarius, kur taip pat yra nustatyta tvarka, kaip jie yra apgyvendinami ir visa kita. Tai jeigu individualiai nakvynės namų gyventojai, kuris turi teisę į apgyvendinimo paslaugą, duosim kambarį, tai jūs puikiai žinote, kad už apgyvendinimo paslaugas moka 20% savų pajamų. Likusius kaštus dengia savivaldybė. Ir taip yra vyksta. Ir kadangi gyventojai, benamiai, jų pajamos susviruoja per visas pašalpas tarp 160 ir 200 eurų, mokėdami 20%, jie turėtų pareigą tik mokėti iki 40 eurų. Tai va šitoj vietoj susidurtumėm su problema, kad mes turėtumėm bendrabučio tipo kambarį mokėti paslaugas, taip kaip arba mes dengtumėm likusias 80% tokių išlaidų, nes ta žmogus dengtų tik tai 20%. Tai vėl sugrįžtame į šitą situaciją, kad bendrabučio kambariais pradės naudotis visi, nes duodame patalpas ir dar mokėti, kaip sakyti, tai reikia tik tai 40 eurų per mėnesį, kuris realiai nedengia kaštą. Ir dėl to savivaldybė ir prisijima didelį finansavimo naštą, jau didelį finansavimo, bet prisijima ir modelį, kad tai yra centralizuotas modelis, kurio kaštai yra žymiai koncentruotai vietoj mažesni, negu jie būtų išbarstyti po visą miestą. Ačiū. Tai jeigu klausimų, Vitali, nebėra, kaip tik nestilpom į tą mano pusvalandį, ir tada aš tada atsiprašau ir noriu atsijungti, nes ten susitikimas su projektuotojais. Gerai, ačiū direktoriui. Tada Astalė Sauskinė kviečiam prisijungti prie mūsų. Ir minėta tema dėl karantino ribojimų ir vaikų darželio lankomumo. Sveiki, gyvesta. Labadiena. Na, iš tiesų praėjusią savaitę daug klausimų kilo mūsų mamytėms ir tėveliams, kai mūsų darželiai pradėjo prašyti tėvelius įrodymo, kad jie iš tiesų negali dirbti nuotoliniu būdu, turėti kontaktiniu būdu į darbą ir kaip tik mes ir galėtumėm ugdyti jų vaikus iki mokyklinio ugdymo įstaigose ir prieš mokyklinio ugdymo grupėse. Tai noriu pasakyti, kad iš tiesų mes įgyvendiname vyriausybės nutarimą, kuris ir yra nepakitęs, kur yra parašyta, kad iki mokyklinio, prieš mokyklinio ugdymo programuose rekomenduojama dalyvauti tik tiems vaikams, kurių tėvai, įtėvai ar globėjai neturi galimybių dirbti nuotoliniu būdu. Ir dar gruodžio 31 dieną mes būtent administracijos direktoriaus įsakymu ir pasisakėme, kad na, kai žinojame, kad vaikai iš pokalėdinių atostogų turbūt jau pradės tikrai grįžinėti darželius, ir tikrai bus sudėtinga užtikrinti ekstremaliom situacijom dabar mūsų įvairias sąlygas, laikymasi ar ne saugos priemonių. Mes iš karto ir buvom pasisakę, būtent direktoriaus įsakymę, kad na, kai mūsų darželių ir priešmokyklinio ugdymo grupių lankomumas šiuose pasieks 50%, mes jau iš tiesų norėsime įsitikinti, ar tikrai tėveliai neturi galimybės dirbti nuotoliniu būdu. Ir būtent stebėjome lankomumą, kasdien darželiai ir priešmokyklinio ugdymo grupių vykdytojai fiksavo vaikų lankomumą ir stebėjome. Iš tikrųjų, sausio pradžioje tas lankomumas siekė tik tai 30% ir jau vasario pradžioje pradėjome žiūrėti, kad jau yra per 40 ir būtent praėjusią savaitę, vasario 8 dieną, jau pamatėme, kad na, 20 darželių iš 31 Šiauliuose jau yra perkopęs lankančių vaikų skaičius 50% ir tada jau nutarėme, kad reikia priminti būtent šitą administracijos direktoriaus įsakymą, kad na, reikia ruoštis tėveliams tas pažymas.
iš tikrųjų noriu atkreipti dėmesį, kad mūsų direktoriaus įsakymai yra pasisakyta, kad na, jeigu tai yra būtinųjų tarnybų tėveliai arba mūsų medikai, tai iš tikrųjų jiems šito įrodymo nereikia, nes mes juos pažįstame, mūsų darželiai ir mokyklos pažįsta tėvelius ir žino, tačiau kitose darbose dirbantiems tėveliams jau reikėjo pasirūpinti pažymomis. Na ir natūralu, kad tai iššaukia ir turbūt tokį didesnį reakciją tėvelių, nes žinant, kad nuo šio pirmadienio ir galbūt daugiau tų darbų atsiranda ir galimybių tėveliams yra išeiti į darbą, tai aš manau, tai ir buvo toks pačiu laiku, kad iš tiesų pasižiūrėti pilietiškai, vėlgi visiems supranta, kad tai nėra lengva, bet iš tikrųjų, kad galėtume prižiūrėti ir ugdyti tos vaikus, gyvai ugdyti, tikrai tiems tėveliams padėti, kuriems reikia eiti į darbą gyvai. Taigi, sulaukiam įvairiausių tų priekaištų, bet mūsų direktoriaus įsakymas jau buvo parašytas gruodžio 31 ir tam galėjom pasiruošti ir nusiteikti. Taip pat tėveliai kelia klausimą, na, keistai atrodo, kad jiems, kad tarkim, jeigu ir nuotoliniu būdu, vaikai yra ugdomi iki mokyklinio ugdymo grupėse, prieš mokyklinio ugdymo grupėse, kad na, keista, kad jiems reikia mokėti tą vadinamą abonementinį mokestį, kuris siekia per mėnesį 7,24 €, bet noriu pasakyti, kad na, iš tiesų tai, kad vaikai nelanko ugdymo įstaigos, tai nereiškia, kad su jais nevyksta susisiekimas, nevyksta ugdymas. Mūsų darželiai ir kiek direktorės patikino, kad tikrai yra populiarūs būtent ir vaikai norisi su tėveliais jungiasi ir prie fizinio lavinimo užsiemimų ir prie muzikos užsiemimų, taip pat vaikam teikiama įvairi logopedinė pagalba. Ir įvairiais būdais, kaip susitarė bendruomenės, taip pat vaikai, kurie nuotoliniu būdu, tarkim, yra namuose, jie taip pat gauna užduotis, kur gali ugdytis ir lavinti savo įvairias kompetencijas. Tai atsakymas tiems tėveliams, kodėl reikalingas toks mokestis, tai yra toks, kad ugdymas jis vyksta nuotoliniu būdu ir iki mokyklinio ugdymo grupėse, bei būtinai aišku ir prieš mokyklinio ugdymo grupėse. Šiuo metu, jeigu atsakant į tą klausimą, būtent jau penktadienio duomenis turiu, tai jau ir sumažėjo mūsų darželių ir prieš mokyklinio ugdymo grupių lankomumas. Vasario 12 duomenis rodo, kad iki mokyklinio ugdymo lanko 44%, prieš mokyklinio ugdymo 45%. O kaip žinote, pradinis, pagrindinis, vidurinis ugdymas, kur mes turime užtikrinti vaikams, kurie neturi galimybių ugdytis namuose ugdymą, tai lanko tik tai 4% mokinių. Situacija yra tokia, tai matyt nulėmė tas procento mažėjimas, na ir tai, kad ir paprašėme įrodymą ir turbūt tai, kad ši savaitė yra ir mokinių atostogų jau savaitė, tai matyt natūralu. Turbūt šiandien pasižiūrėjus duomenis, vaikų skaičius bus ir dar mažesnis. Aktualiausia informacija, kuriuos mes visi turbūt laukiame, jeigu iš tiesų karantino sąlygos švelnės, tai Švietimo mokslo ir sporto ministerija bent jau mus informavo, kad na, po vaikų atostogų tikrai jie labai norėtų taip pat matyti jau būtent ir visus dirbančius 100% ir darželius ir prieš mokyklinio ugdymo grupės ir turbūt pradinukus yra dar į vasario pabaigą ir abiturientus, jau kontaktiniu būdu, tai manau natūralu, jeigu tokį sprendimą priims vyriausybė, na ir mūsų tada sprendimas nebebus toks aktualus. Ar galima tada jau žiniasklaidos klausimų? Taip, Jūratė Raudonė, Šiaulių kraštas. Labadiena. Ar girdit mane? Taip, prašau. Aš noriu paklausti, ar tėveliai tik tuos 7,24 € moka, daugiau jokių mokesčių nemoka? Taip, nes kiti mokesčiai mūsų jau yra susijęs su, jeigu lanko vaikas, tada moka. Tai kiti mokesčiai yra, kurie skaičiuojami yra kasdien, tai užlankytą dieną, tai mokamas už maitinimą ir maisto pagaminimą. Tai iš tikrųjų nuo sausio pirmos iš tiesų yra nuspręsta, kad na, natūralų už maitinimą tai niekada nereikėjo mokėti už maisto produktus, už maisto pagaminimą dar iki gruodžio 31 veikia kitas sprendimas, nuo sausio pirmos iš tiesų nebereikia mokėti tėveliams už būtent tą kiekvieną lankytą dieną. Tai lieka tik tai mokėti tą abonentinį mokestį, taip vadinamą, tam, kad tai yra vis tik darželyje vieta ir tam tikros paslaugos yra teikiamos. Kiek valandų per dieną auklėtojai dirba nuotoliniu būdu su vaikais? Labai yra įvairios tradicijos, iš tikrųjų kiekviena bendruomenė yra sutarusi įvairią formą, tai tarkim, kuo mažesni vaikai, tai turbūt yra
tarkim, 2 metų vaikučiui, tai turbūt tikrai negalima padaryti, ar ne, kasdien to sinchroninio prisijungimo ir tėveliams yra sunku, jie tikrai turi įvairių užsiėmimų, turi informacijos, kad yra darželių, kur tiesiog, pavyzdžiui, grupiai veiklą duoda, gal tiesiog ir susijungimą turi vieną kartą per savaitę, kiti galbūt šiek tiek dažniau. Toliau pagal grafiką vyksta, kaip aš jau ir minėjau, ar fizinio aktyvumo, ar muzikos užsiėmimai, ar šokių kažkokia veikla, kokia yra tradiciškai, ar dailės užsiėmimai, tai būtent jie ir vyksta tikrai dažniau, pagal tai, kaip ir buvo įprasta, kai vaikai eidavo į darželį, tai tos veiklos vyksta, jos nesustoja. Tai labai sunku atsakyti, kaip yra, tarkim, negalima apibendrinti ir pasakyti, kaip yra Šiauliuose, čia jau reikėtų žiūrėti, kaip yra kiekviename darželyje. Sakykit, tėveliai dažnai vat, irgi tose diskusijose skundėsi, kad nežiūrint to, kad jie dirba namuose, jie dirba ir jie neturi galimybių prižiūrėti vaiką, dar dirbdami ten, sakykime, kažkokius sudėtingus darbus, ar ne? Nėra jokių išimčių čia taikoma tais atvejais. Tai aš ką ir noriu pasakyti, tai vat, sakau, iki praėjusios savaitės, tai mes iš tikrųjų ir tikrai nežiūrėjom ir nenorėjom įsitikinti, kol nepasiekė toks didžiulis lankomumas mūsų įstaigų, bet matyt natūralu, kadangi tai tikrai padidėjo ar ne dabar žmonių apimtis, kurie eis į darbų kontaktinių būdų nuo šios savaitės, tai natūralu, kad numatyti turbūt tie, kurie dirba nuotoliniu būdu, visgi turėtų likti su vaikais namuose kartu. Tuo labiau, kad aš kaip jau ir minėjau, vyriausybės nutarimas taip pat yra nepakeistas, ten yra paminėta, kad na, vaikus turėtume mugdyti tik tai tuos, kurių tėveliai neturi galimybės dirbti nuotoliniu būdu. Aš suprantu, kad tai yra tiesiog rekomendacinė forma šitas vyriausybės nutarimas, bet na ir mes stebėdami tą situaciją Šiauliuose ir sergamumą, kaip matote, jisai keičiasi ir nėra taip visada, kad tik tai mažėtų, tai manau, kad na, mūsų sprendimas tikrai yra tinkamas tam, kad mes galėtumėm kuo ilgiau išlikti sveiki. Ir dar dėl logopedų norėjau paklausti, ten irgi tėveliai mačiau skundėsi, kad vaikai neturi galimybių dirbti su logopedais, nelankydami darželį. Tai, kaip aš ir minėjau, šitos paslaugos yra teikiamos, vienintelė, aišku, būtent logopedo pagalba yra tokia specifika, kad būtent na, per mūsų medijas įvairias ar ne kompiuterį ir šitą susijungimą tikrai negalima, tarkim, atpažinti, ar vaikas S ar Š, Š raidė gerai tarė ir panašiai yra tokie niuansai, kur iš tikrųjų yra gana sudėtinga logopedams vykdyti šitas pratybas. Tai esam gavę tas rekomendacijas, kad aišku, jų galbūt šiuo metu, kai vyksta nuotolinis ugdymas ir jeigu yra tam tikra specifika vaiko ugdymo kalbos taisymo, tai aišku, jų gali būti šiek tiek mažiau, nes tada jau kaip tiesiog nebeliks šito nuotolinio ugdymo, kai gyvai pradėsim dirbti, galima bus suintensyvinti šitas konsultacijas. Tai natūralu turbūt, kad šitų skundų yra, nes na, manom, kad aišku, šitos ugdymas nuotoliniu būdu tikrai nėra toks 100% pilna vertis, būtent kas susijęs su logopedo pagalba, nuotoliniu būdu tikrai nėra. Tai ir paskutinis klausimas, tai užakcentuokit, kad žodžiu, šitos problemos sprendimo jūs laukiate iš vyriausybės, ar ne patys čia kažkokių kitokių sprendimų nedarysite? Vėlgi, sunku pasakyti, šią savaitę posėdžiaus ketvirtadienį ir Šiaulių miesto savivaldybės ekstremalių situacijų komisija, tai tas klausimas ten irgi yra, bus darbo tvarkyje, galbūt ir pati komisija jau kažką nutars matydama būtent visą kontekstą, bet iš esmės mes manom, kad mes vykdom vyriausybės nutarimą, kuris pasisako apie tai, kad turim prižiūrėti ir ugdyti vaikus, tų tėvelių, kurie negali dirbti nuotoliniu būdu. Mes tiesiog tokią administracinę formą įvedėm ir pakankamai matote apie vaiką. Daugiau kaip mėnesį nereikėjo mums įvesti tos griežtesnės formas, kaip ir minėjau, dabar dar atostogų metas, tai iš tikrųjų gyvenimas parodys pamokinio atostogų, kaip viskas keisės ir dar laukiame tikrai trečiadienio vyriausybės posėdžio, galbūt atsiras kažkoks palengvinimas šitoje srityje. Ačiū. Taip, dar vienas klausimas, tiksliau galbūt net ne vienas klausimas. Gabrielė Pastokaitė iš Etaplius, prašau. Labą dieną. Aš tai norėjau dar pasitikslinti dėl konkretaus administracijos direktoriaus įsakymo, nes tarkim ir iš darželių turim informaciją, kad šitie ribojimai buvo priimti spalio 30 dienos įsakymu. Tai kuriuo, ar spalio, ar gruodžio. Ir tada vis tik tai, ar būtų spalis, ar būtų gruodis, tai praėjo mėnesį. Tai kodėl ribojimai priimti remiantis praėjusiais mėnesiais, o ne dabartinė, tarkim, sergamumo statistika, kuri vis mažėja, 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 ar nereikėtų kažkiek lengvinti tuo apribojimu, kelti tuos procentus. Ačiū iš karto už atsakymą. Na, kad to neiškumo dėl datų nebūtų, tai iš karto pasakysiu. Pirmas dokumentas, direktoriaus įsakymas,
kuris pasisako, kaip veikia, kaip organizuojamas ūkdymas Šiaulių mieste, taip atsiradusiai spalio mėnesį. Ne? Ir dažniausiai dokumentai taip ir yra keičiami, yra pats pirmasis dokumentas ir po to laikas nulaiko pasikeitų sąlygomis yra keičiamas. Tai būtent šito įsakymo pakeitimas, kuriame atsirado nuostata, kad na, kai pasieksime 50% lankomumą, tada jau prašysime pažymų, ar ne, tai jis būtent atsirado gruodžio 31 dieną. Būtent, kada mes ruošėmės grįžti iš po, kaip ir minėjau, kalėdinio atostogų jau į kontaktinį darbą, ir iš tikrųjų situacija Šiauliuose tikrai nebuvo labai palanki, mes tikrai gyvenome sunku laiką, tada ir buvo toks priimtas susitarimas, kad ir mes, ir tėveliai, ir įstaigos turi žinoti, kada bus ta riba, iki kurios, tarkim, mes nu, neprašėm nei dokumentų, nei įrodymų, tik tai kvietėme pilietiškumo ir kur buvom pasisakę, kad būtent prižiūrėsime vaikus tų tėvelių, kurie yra būtinųjų tarnybų žmonės arba medikai, arba tiesiog, kurie negali dirbti nuotoliniu būdu. Ir tada jau buvo visiems aišku, na, kai pasieksime tą ribą 50%, tada jau reikės įrodymą, kad iš tiesų jie negali dirbti nuotoliniu būdu. Tai vat, nu, taip galėčiau atsakyti šitą klausimą. Mhm. Bet sakau, per tą laiką, kada buvo priimtas šitas nutarimas ir dabar skaičiai sergamumo rodikliai keitėsi, tai kodėl nėra prisitaikoma prie dabartinių rodiklių? Tai mes tiesiog irgi pamatė, būtent kaip aš ir minėjau, kasdien stebėjom tą situaciją, matėm, kad na, po truputį tas procentas augo, bet vis kalbėdavome šią administraciją ir darom kažką, ar keičiam, ar reaguojam, bet tai ir buvo priimtas sprendimas, kai pasiekėm 50, pasitarėm, kad tikrai neatšaukėm šito direktoriaus įsakymą, manom, kad ta situacija tikrai nėra dar tokia palanki, žinant, kad tikrai dar nuo pirmadienio jau išeina dar daugiau žmonių į kontaktinį darbą, taip laukia mums visiems paslaugų, tai natūralu, kad reikia susižiūrėti, kiek tie darželiai dar gali būtent saugiai ugdyti vaikus. Taip, dėkui, Astai. Daugiau lyg ir klausimų nematau. Dar nebent būtų galima patikslinti dėl duomenų saugumo tos pažymos, kurias tėvelė atneša į darželius. Kaip tie asmens duomenys, kita vertus, ko gero darželė ir taip jau turi asmens duomenys tėvelių, bet gal viso pikto dar Astą patikslinkit, tos pažymos keliauja į švietimo skyrių. Ar jos lieka darželiuose? Paprasme, darželiai pateikia darželiam ir iš tikrųjų darželiai yra pareigoti ir jie tikrai negali tos informacijos perduoti tretiem asmenim, jie tiesiog darželiai susipažįsta su ta informacija ir ta informacija yra lieka darželiai ir tikrai nėra teikiama kažkokiem tretiem asmenim. Jis ir yra reikalinga ir, na, ir bus naikinama pagal mūsų teisės aktus asmens duomenų apsaugą, tada kai tos informacijos nebereikės. Tai aš tikrai noriu patikinti, mūsų įstaigos, viso švietimo įstaigos tikrai dirba labai daug su asmens duomenimis ir tikrai moka tą daryti ir tikrai tie duomenys nenutekės. Tai yra informacija būtent darželiai švietimo įstaigai, kad galėtų priimti tinkamus. Taip, dėkui. Ir tie žmonės, kurie dirba savarankiškai ir dabar, na, sakykime, šiuo lengvinimo etapu išeis į darbus, jie patys sau gali tas pažymas išrašyti. Tai būtent individualios veiklos pažymėjimas ar verslo liudijimas, tai irgi yra dokumentai ir tie žmonės taip pat puikiai irgi mes juos pažįstam, žinom, kokius jie darbus dirba ir ruošiasi išeiti į darbą. Tai būtent jų vėlgi ta pažyma ar tiesiog raštas, kad taip išeinu į darbą tokiu ir tokiu grafiku ar ne, ir tikrai išeinu kontaktiniu būdu dirbti, tai irgi turi būti dokumentas ir pagrindas priimti vaikus į pažymus. Taip, ačiū Astai Lesauskiniai, žmonių gerovės ir ūkdymo departamento vadovai, daugiau klausimų su šia tema susijusia nematau. Na ir dabar jau žadėta informacija apie COVID situaciją mieste ir regione. Iš tikrųjų, norėčiau dar pačioj pradžioje dar patikslinti, kad šiek tiek keičiasi situacija ir Nacionalinis visuomenės sveikatos centras visada mums tą informaciją teikdavo pakankamai išsamei, bet dabar statistinius duomenis perima tvarkyti statistikos departamentas, jei neklystu, ar ne? Sveiki, gerbama Simona. Kaip čia yra dabar, kas keičiasi ir ar dar galėsite mums tos informacijos suteikti, kaip jau įprasta pirmadienį spaudos konferencijų metu? Labą dieną visiems. Kaip ir buvo numatyta tradicijoje, ar ne, trumpa statistika, tai tą tradiciją gal ir tęskime. Ir trumpai tada pristatysiu praėjusios savaitės atvejų duomenis, kiek yra nustatyta per praėjusią savaitę Šiaulių regione naujų atvejų ir gal truputėlį plačiau apie pačius protrūkius ir jų skaitlingumą.
Tai, na, šeštoji metų savaitė truputėlį mus nuliūdino lyginant su prieš tai buvusiom penktą ir ketvirtą savaitę, nes atvejų skaičius Šiaulių mieste nežymiai, tačiau padidėjo. Situacija iš tikrųjų vertiname kaip dar negerėjančią, vis tik bent jau Šiaulių mieste ir nereikėtų labai jau atsipalaiduoti ir džiaugtis tais nedideliais rodikliais. Tai per praėjusią savaitę Šiaulių apskritai iš viso yra gauta informacija apie 261 naują atvejį Šiaulių apskrityje, iš kurių 140 Šiaulių mieste, 22 Šiaulių rajone, 8 Akmenėje, 7 Joniškėje, 30 Kelmėje, Pakruoje 9 ir Radviliškyje 44. Na, vėlgi vertinant sergamumo gyventojų 100 tūkstančių per 14 dienų, tai iš tikrųjų nelabai jau nutolę esame nuo Lietuvos vidurkio. Lietuvos vidurkis yra 270,3 sergamumo 100 tūkstančių gyventojų, Šiaulių miesto yra 266 šiandien dienos duomenimis, tai ką ir skelbė statistikos departamentas. Na, per praėjusią savaitę turėjom du įvežtinius atvejus, vieną turėjom iš Švedijos karalystės ir vieną turėjom iš Meksikos. Na, iš tikrųjų, labai norėčiau paantrinti gerbiamam administracijos direktoriui ir paraginti visus šiandien veiklą pradedančius verslo atstovus, iš tikrųjų, pasinaudoti galimybę ir išsitirti, nes vis tik turėtų būti mūsų nuomonė didinamos tyrimo apimtis ir turėtų būti saugia aplinka visiems užtikrinama ir grįžti į savo mėgiamas veiklas turėtumėm garantuoti, būti garantuoti, kad esame sveiki ir nekeliantis pavojus nei savo, nei kitiems aplinkiniams. Na, Šiaulių miestas išsiskyrė praėjusią savaitę, Šiaulių regionas gal taip sakyčiau, šiek tiek jau skaitlingesniais židiniais nei praėjusią savaitę. Na, yra registruota vėlgi židinių protrūkių gamybos įmonėse, taip pat prekybos įmonėse, viename iš jų yra prekybos centras nemažas Šiauliuose, kuriame yra per savaitgalį nustatyti 6 iš viso nauji COVID ligos atvejai, tai yra visi vienos pamainos darbuotojai, šiuo metu jie yra izoliuoti ir atliekamas, organizuojamas yra mažos rizikos sąlytį turėjusių asmenų ištyrimas. Na, vienas iš tokių jau praeitą savaitę galbūt žiniasklaidoje pagarsėjusių protrūkių Radviliškio rajone, tai yra uždarosios akcinės bendrovės Lelija siuvykla esanti Šeduvoje. Tai paskutiniais duomenimis šiandien dienai iš viso bendras protrūkio skaičius būtų 22. Ir užregistruoti iš viso pirminių atvejų skaičius 21, antrinių 1, izoliuotų 37 ir visi jau, kaip ir sakiau, izoliuoti asmenys yra ištirti, įmonė veiklos šiuo metu nevykdo. Ir, na, vėlgi vertinant palei tai, kad visi sergantis yra nemažiau kaip 14 dienų izoliuojami, tai įmonės veikla turėtų būti nevykdoma iki vasario 23 dienos. Na, vėlgi yra registruojami atvejai Šiaulių ligoninės ortopedijos traumatologijos skyriuje. Šiandien dienai bendras protrūkio atvejų skaičius yra 14. Na ir kitos gamybos įmonės, kuriuose viena iš šių metalų gaminių gamybos įmonė, kurioje yra bendras protrūkio atvejų skaičius 35, yra nustatyta 31 mažą riziką turėjusio asmenų skaičius ir visi jie yra testuojami. Tai yra vienos pamainos darbuotojai ir tikimės, kad židinys toliau neplis ir neišplis. Tai galbūt tiek trumpai, iš tikrųjų situacija kol kas šiai dienai nėra gera, mums kelinti nerimą, nes kiekvienas atlaisvinimas ir kaip ir praeitą savaitę minėjau, išėjimas į kolektyvus vėlgi didina riziką. Tai raginu visus piliečius, gyventojus ir toliau laikytis operacijų vadovo sprendime numatytų saugos reikalavimų. Ir kuo mažiau turėti kontaktų ir nesibūriuoti šiai dienai, tai situacija dar nėra tikrai gera. Taip, turim klausimą. Jūratė Rodonė, Šiaulių kraštas. Labą dieną. Aš norėjau pasiteirauti jūsų būtent apie tą atveją Radviliškio rajone Šeduvoj, Lelijos toj siuvykloj.
Jūsų pranešime ten jūsų įstaigos buvo skelbiama, kad įmonė nebendradarbiavo su centru, kad pateko darbuotojams vykti su policija, ten sudarinėti tą sąrašą ir panašiai. Kaip ten viskas baigėsi ir ar įmonės kažkokias pasiekmes tokio elgesio turės ar ne? Na, šiai dienai, ką galiu pasakyti, tai dėl policijos galbūt mes policijoje pasitelkėm ne dėl to, kad galbūt nepavyko mums vieniems susitvarkyti, tiesiog dabar yra vyriausybės protokoliniu sprendimu priimta, jog policija bendradarbiauja ir vyksta į židinius, mes kiekvieną dieną teikiame jiems informaciją apie tai, kokie yra nustatyti protrūkiai regionuose, kur yra židiniai ir policija taip pat savo ruoštų, kaip ir mes, vykdami epidiagnostiką, vyksta į vietą. Tai kadangi mums bendraujant telefonu tiek su įmonės vadovė, tiek su pačia generalinė direktorė įmonės, tikrai kreipiantis tiek raštu, tiek telefonu labai daug komunikuojant ir bendraujant, nepavyko gauti tos informacijos ir asmenys, kurie turėjo būti izoliuoti mūsų manimu, jie buvo priskirtini prie didelės rizikos, jie toliau dirbo, tai teko iš tikrųjų imtis vat, ir tokių kraštutinių priemonių vykti į vietą ir tiesiog žmonės izoliuoti. Ir na, kaip ir matote, ta informacija pasitvirtino, per savaitgalį 14 buvo naujų nustatyta atvejų ir šią dieną iš visų yra 22 asmenys šioje įmonėje, kurie yra sergantis. Įmonėje dirba šiek tiek daugiau nei 30. Na, vėlgi, mūsų specialistai atlikdami epidiagnostiką vertino situaciją vietoje ir vėlgi vertino protui taipogi vyksnius galinčius turėti ligos plitimų ir iš tikrųjų buvo nustatyta ir pažeidimų tam tikrų, kada nebuvo darbuotojai nedėvėjo nos ir burna dengiančių veido apsaugos priemonių. Taip pat darbuotojų srautai nebuvo valdomi, nebuvo laikomasi saugaus atstumo, nebuvo sudarytos sąlygos patalpų vėdinimui, tai yra langai nebuvo varstomi. Tai na, iš tikrųjų visa tai ir ko gero ir turėjo įtaką tam, kad liga taip sparčiai išplisto. Ar buvo įmamas iš tikrųjų tų tokių na, griežtesnių šiuo atveju priemonių, vykstama į vietą ir vietoje renkama visa informacija ir nustatinėjami faktai tam, kad būtų galima kuo greičiau izoliuoti mūsų nuomonę didelės rizikos asmenys. Ir tie mūsų nuogastavimai dėja, bet jie pasitvirtino. Ar kažkokios taip pasiekmes bus vadovams dėl pateikimo, dėl Na, tęsime pit diagnostiką, vertinsim visą situaciją ir priimsim sprendimą. Kol kas dar židinys jis nėra pasibaigę, sakykime taip, ir sprendimų kol kas dar nesam priėmę. Taip, dėkui gerbiamai Simonai Abromavičienei už informaciją, už atsakymus į klausimus. Ir tai jau buvo paskutinė šios spaudos konferencijos tema. Matome, kad atlaisvinimai paskelbti, jie nuo šiandien įsigalioja, tačiau, ko gero, labai santūriai į tai turėtumėm reaguoti, nes susirgimų skaičius staptelėjo ir nebemažėjo, atvirkščiai šiek tiek kūktelėjo. Taigi, ne visai galbūt optimistiškai, bet ragindamas truputėlį atsargiau reaguoti į tuos palengvinimus, atsisveikinu iki kitos savaitės. Viso gero, būkite sveiki.